Labas vakaras, gerbiamieji Baltijos televizijos žiūrovai. Labas vakaras, krepšinio gerbėjai. Sveiki sulaukę Lietuvos krepšinio lygos pusfinalių. Kągi, Vilnius gyvena krepšiniu. Turbūt vėl girdite, kaip gaudžia Šarūno Marčiulionio krepšinio mokyklos sporto salė. Šeštasis Rolandas Knys, aštuntasis Žakas Lotinas, dešimtasis komandos kapitonas Martynas Purlys, vienuoliktasis Dainius Adomaitis. O štai Kauno Žalgirio startinė sudėtis. Penktasis Arūnas Visockas, dešimtasis Darius Lukinas, dvyliktasis Gertas Kulamei, tryliktasis Darius Maskoliūnas, keturioliktasis Gintaras Einekis. Taip, dėl kamulio kovos 2,8 m ūgio Gintaras Einikis ir jo kolega iš statybos 2,13 m ūgio žaidėjas Žekas Lotienas. Ginčia laimi kauniečiai, pirmoji ataka Maskoliūnas Kulame. Vilniečiai iškart pasirinko asmeninę gynybą ir klaida, pirmieji Arūno Visocko taškai. Yra greita statybos kontrataka, Montgomeris Kerentovaitis, du taškai ir pražanga fiksuojama. Jei neklystu, Dariui Maskoliūnui. Taip, Dariui Maskoliūnui. Dainius Adomaitis, 20-metis, 2-metrinis, universalus žaidėjas. Mažina skirtumą. Maskoliūnas. Kulamei. Kulamei veržiasi po krepšiu, atmeta Maskoliūnui. Bus ataka iš 3-taškų zonos ir sėkminga. Antrasis kauniečių sėkmingas 3-taškis, jį pelno Darius Maskoliūnas ir tikri profesionalai. Atsakomybė didesnė. Einikis pelnė 2 taškus ir dar vieną papildomą. Mes patikslinom kai kuriuos techninius duomenis. Taigi ir metimas turėtų būti, Darius Maskoliūno metimas turi būti įskaitytas. O pražanga dar užfiksuojama 11 numeriui Dainiui Adomaičiui. Trečioji Dainiaus pražanga ir dar Darius Maskoliūnas turi galimybės pelnyti savo. Montgomeris greita statybos ataka ir Adomaitis dės iš viršaus. Taip. To reikėjo laukti. Sėkmingai atakuoja aikštės šeimininkų krepšį. Greita statybos kontrataka. Sirvydis veržiasi pro Lukminą. Ir pataiko. Pataiko Virginijus Sirvydis. Pirmieji jo taškai. Masas Lietuvos krepšinio lygos čempionato pusfinalio rungtynės tarp Kauno Žalgirio ir Vilniaus statybos. Vilniuje santykių 79-74 laimi Žalgiris. LKL krepšinis Lietuvoje vėl